Skaičių knyga, 1 skyrius. Antraisiais metais Izraelitams išėjus iš Egipto, 2 mėnesio 1 dieną Viešpats kalbėjo Mozei Sinajaus dykumoje, susitikimo palapinėje. Suskaičiuokite visus Izraelitų vyrus pagal jų kilmę ir šeimas, visus 20 metų ir vyresnius vyrus tinkamus karui. Tu ir Aronas suskaičiuokite juos pagal jų būrius. Jums padės kiekvienos giminės vyresnieji. Jų vardai: iš Rubeno Šedeūro sūnus Elicūras, iš Simeono Curišadajo sūnus Šelumielis, iš Judo Aminadabo sūnus Nachšonas, iš Isacharo Cuaro sūnus Netanelis, iš Zabulono Helono sūnus Elijabas, iš Juozapo sūnų, iš Efraimo Amihudo sūnus Elišama ir iš Manaso Pedacūro sūnus Gamelielis, iš Benjamino Gideonio sūnus Abidanas, iš Dano Amišadajo sūnus Ahiezeras, iš Ašero Ochrano sūnus Pagielis, iš Gado Deuelio sūnus Eliasafas, iš Naftalio Enano sūnus Ahyra. Šitie yra tautos išrinktieji, atskirų giminių kunigaikščiai ir Izraelio tūkstančių vadai. Mozė ir Aronas su šiais išvardintais vyrais 2 mėnesio 1 dieną surinko vyrus pagal jų gimines ir šeimas, visus turėjusius 20 metų ir vyresnius, kaip Viešpats buvo įsakęs Mozei, ir suskaičiavo juos Sinajaus dykumoje. Izraelio pirmagimio Rubeno giminės vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 46 500. Iš Simeono sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 59 300. Iš Gado sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 45 650. Iš Judo sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 74 600. Iš Isacharo sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 54 400. Iš Zabulono sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 57 400. Iš Juozapo giminės Efraimo sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 40 500. Iš Manaso sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 32 200. Iš Benjamino sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 35 400. Iš Dano sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota
62 700. Iš Ašero sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 41 500. Iš Naftalio sūnų vyrų 20 metų ir vyresnių, tinkančių eiti į karą pagal jų kilmę ir šeimas, buvo suskaičiuota 53 400. Tai vyrai, kuriuos suskaičiavo Mozė, Aaronas ir 12 Izraelio vyresniųjų, kiekvieną pagal jų kilmę, giminę ir šeimas, 20 metų ir vyresni, tinkantis eiti į karą. Iš viso jų buvo suskaičiuota 603 550. Nebuvo priskaičiuoti tik levitai, nes Viešpats kalbėjo Mozei: Levio giminės vyrų neskaičiuok kartu su Izraelio sūnumis, bet paskirk juos šventai tarnystei prie susitikimo palapinės. Jie nešios palapinę ir visus jos daiktus ir tarnaus prie jos bei gyvens aplink palapinę. Keliantis į kitą vietą, levitai išardys palapinę, o sustojus vėl išties ją. Jei kas pašalinis prisertintų prie jos, bus baudžiamas mirtimi. Izraelitai statys savo palapines, kiekvienas savoje stovykloje, bei jiems paskirtoje vietoje, o levitai statys savo palapines aplink susitikimo palapinę, kad Izraelio vaikai neiššauktų mano rūstybės. Levitai eis sargybą prie susitikimo palapinės. Izraelitai padarė visą, ką Viešpats buvo įsakęs Mozei.